Nelabai norisi žiūrėti trenerį į statistiką, bet kartais susidarė toks įspūdis, kad jis šiandien turėjo dvi komandas. Viena buvo Tomas Lekūnas, a kita Pieno Žvaigždės. Labas vakaras. Pirmiausia, aišku, noriu pasveikinti Šiaulius su pelnyta pergale. Nenuvertinam jų žaidimo, jie žaidė tikrai gerai, bet noriu atsiprašyti mūsų gerbėjų, kad mes taip žaidėm. Tikrai nepošia mūsų žaidimo ir kaip treneriu, tai čia yra toksai skaudžiausias šį sezoną pralaimėjimas, nes pralaimėta yra labai daug situacijų, kur atrodė, kad komanda yra ne tik, kad nepasiruošus, bet nei taktiškai, nei kovot nėra pasiruošus aikšteliai. Tai pozityvas yra Tomo žaidimas ir jo taškai, jo tempimas komandos. Antras pozityvas gal būtų tas spaudimas, kur perėmėm daug kamuolių, bet mes net ir ten negalėjom pasinaudoti. Mes sumažinom skirtumą iki 6 ir atkarpą duodam nežmoniškai, jeigu mes po 2 kelinių atsilikinėjom, sumažinam iš didelio skirtumo iki tų pačių 6 taškų ir mes pradedam 22-4 antrą pusę, tai yra trečią kelinį, tai niekaip negalėjom pažadinti tos komandos ir rasti to optimalaus penketo. Aišku, ten tie 5, tai jau matėte, ir eksperimentuojam, ir mažinom sudėtį, ir didinom, viską darėm. Bet tiesiog šiandien Šiauliai gerai žaidė ir tai sakau, čia nenuvertinu, kad čia mes kažką tai atidavėm, ar Šiauliai patys atvažiavo, pasiėmė pergalę ir išvažiuoja laimingi. Bet iš konteksto iškrito Karolis Gedraitis, Andrėja Milutinovičius, prapuolė kažkur. Na, žinot, tai akivaizdu, statistiškai taip matosi, bet labai būtų lengva dabar kaltinti Karolį, Andrėją ir taip toliau, bet čia reikia labai nuodugniai pasižiūrėti tą visą mūsų savaitę, kur mes ką padarėm, kokį blogą žingsnį treniruočių procese, psichologiniam žaidėjui paruošime. Ir nuo to reikia pradėti. O čia šiandien taip, nu, išskyrus Tomą, nieks nesužaidė. Taip, tas pats Tomas, nu, padarė klaidų, bet jau negali pykti, jau matai, kad žaidėjas nebegali, atiduoda tiek jėgų polimė ir tą gynybą, nors vis tiek spaudė iki pat paskutintos minutės. Tai tikrai labai, labai trūko iš kitų to. Žinot, labai trūko užtikrintumo. Mes pradėjom rungtynės ir atrodo, kad ar tai mes patys netikim, kad galim laimėti, ar tai galvojam, kad tai bus lengva. Aš nežinau, dar šiai minutai tikrai negaliu atsakyti tos pagrindinės priežasties, bet tokios komandos šį sezoną dar neteko matyti. Nesvarbu, su kuo žaidžiant, kokiom aplinkybėm ir kaip. Tikrai net pažinom savo komandos šį kartą ir reikia daryti išvadas. Turim 8 dienas iki kitų rungtynių ir jos privalo būti kitokios ir mes savo negalim leisti dar vienų tokių rungtynių per sezoną. Man dažnai teko matyti va tokią Pasvalio komandą. Atkovotas kamuolys, aštrus perdavimas, kontrataka arba metimas taiklus iš pirmo paso. Va tokią komandą esu matęs dažnai. Tai gal fizinių jėgų šiek tiek pritrūko, kažkaip sunkiai polime judėjo. Žinot, ir mes ir jie žaidėm intensyviai žaidėt. Per savaitę 3 rungtynės. Čia būtų gal lengviausia ateiti prieš jūs ir protingą veidą nustačius, sakyti, nu jo, mums jėgų pritrūko, nu ką reiškia, lygios sąlygos. Jeigu Šiauliai būtų turėję savaitę pasiruošti, o mes, tarkim, žaistim per savaitę 3 rungtynės. Bet jie suolą ilgesnį turėjo. Vėlgi, žinot, nu, vienu dviem žmogum daugiau turint, tai aš čia ne galų galėtas ir Laurinas kelias minutės išėjo parotavom to žmonės, tai Lekūnas žaidžiantis daugiausiai minučių komandoje žaidžia šitaip, tai ne, aš sakau, aš nenoriu nurašyti an fizinių jėgų, nes kaip sakau, čia būtų lengviausia kaip treneriui nusimesti tą, nu, mes tarkim pavargom ir taip toliau, bet mes turim tikrai kiekvienas individualiai pasižiūrėti į veidrodį ir suprasti, kodėl taip atsitiko ir aš pirmiausia pradedu, kaip sakau, nuo savęs ir nuo mūsų štabo. Pirmos mintis yra, kur padarėm klaidą, bet vėlgi mes labai daug kalbam apie mus, nepabrėždami, kad Šiauliai šiandien labai gerai naudojosi tą, ką matosi buvo suplanavę, jiem tas gavosi. Atrodo, mes ir tas gynybas keitėm, bet jie žaidė pakankamai solidžiai, gal tai skirus tas mūsų spaudimas, leido mums vis grįžti į rungtynės ir nesugebėjom to pasinaudoti. Nu ir dėl Larvido dar paklausiu. Kada jį bus galima pamatyti? Nežinau. Čia diena iš dienos, nu, ten nėra ten ta rimta trauma, ten, bet manau, tos 8 dienos jis turi grįžti. Mums reikia Arvido, žinom, kaip galim su juo žaisti. Kiekvienas žmogus mums svarbus komanda, aišku. To ir palinkėsim. Ačiū.
Treneris, sveikinam, didžiausius skirtumus šiame sezone iškovotą pergalę. Kokios pagrindinės to priežastys? Visą laiką sakydavau savo žaidėjams, komandai, kad mes turim tapti kaip komanda, kaip kumštis. Ypač pradedant nuo gynybos, negali būti improvizacijos gynyboje, gynyboje turi būti vienas kitas suprantam, padedam. Ne viskas iškart, kaip sakant, susikūrė. Tai džiaugiuosi, kad šiandien buvom komanda kaip kumštis. Iš tikrųjų, ten niekas nežaidė dėl kažkokių, dėl savo taškų, dar kažkas. Ar tai reiškia, kad žaidėjai vykdė jūsų planą polime? Nu, jie patys puikiai supranta. Aš jau sakiau praeitą, labai skaudu tokie pralaimėjimai ten ir Dzūkijai, ir Lietkabeliui. Labai skaudu, negali sakyti, kad jie nesikovė. Ten pirmauja, krenta į dobę, bet vėl atsitiesia ir žaidžia. Ir tiesiog, vat, sakiau, kai koks nelabasis užsėdės, tai jie, viskas puiku pas mus ten sutarime. Tiesiog gaila, kad taip nepasiseka, tiesiog nusuka, atsuka nugarą fortūną ir tiek. Tai aš labai džiaugiuosi, kad jų tas juodas darbas ir jie suprato, kad būtent dirbant gerai visi kartu, tai ką sutarėm, tai gali duoti pergalę. Grįžtant į šias rungtynes, kėlinių pradžios būdavo stipresnės, o pabaigos šiek tiek silpnesnės. Porą kartų leidot šeimininkams beveik sugrįžti. Išduoti savo paslaptį? Taip, man asmeniškai, aš niekam nesakysiu. Na, mes taip kalbam kartais, kada rungtynių pradžia ir kėlinio pradžia tokias yra kažkoks tai susitarimas. Va, vienas, du, trys, tą žaidžiam, tą darom, tą išnaudojam ten prieš šitą. Paskui eigoj gaunasi ir keitimai iš varžovų pusės, ir iš mūsų gaunasi tokio daugiau improvizacinio žaidimo. Jis nėra paprastai žaidžiamas. Jis yra žaidžiamas su galva būtent ir panaudojant savo sugebėjimus. Tai čia nėra lengva, tai pasakiau. Asmeniškai, ką nors pagirkit. Eimantas Stankevičius, geros rungtynės. Asmeniškai norėčiau pagirti Mindaugą Žukauską. Mindaugą Lukauskį. Tai Žukauską pagirti galiu. Žukauską galiu pagirti, nes jis buvo labai žmogus įsitempęs. Aš jam sakiau per treniruotę, sakau, būk ramus, vakarinį treniruotę ir rytoj laimėsim. Nu tai ačiū treneri, tada šiandien ramiai mėgosiu. Jisai daug davė tą sulipdę tokią gynybą, laiku atsistodavo. Galiu pagirti, aišku, ir visus, kurie buvo aikštelį. Negalima. Ir džiaugiuosi ir Eimantu, kad drąsiau ten atakavo, pataikė. Ar įsivaizduot tokią situaciją? Komanda esanti penktoje vietoje turi tik trim pergalim daugiau nei jūs. O dar pusantro rato? Čia tokia panaši situacija kaip Eurolygui. Tikrai taip. Kelios pergalės gali būti ten pirmam ketvertę ir gali nepapulti į aštuntuką. Taip, kad ir čia taip pat. Tai Šiauliai po reguliario sezono gali būti penkti? Kodėlgi ne? To ir palinkėsim. Ir pergalės. Sėkmės ir jums. Ačiū.